Procesų brandos auditas. Kodėl tai gali būti įdomu ir svarbu organizacijai? Visų pirma, todėl, kad organizaciją galima būtų nagrinėti ne vien tik kaip žmonių, pinigų, intelektinės nuosavybės ar įrengimų visumą. Organizacija tai labiau procesas, kaip kuriama vertė klientui, kaip visi šie resursai yra sujungiami į bendrą procesą vertės kūrimo klientui. Todėl procesų brandos auditas yra organizacijos valdymo brandos auditas. Audito paskirtis visų pirma yra sužinoti, yra suprasti organizaciją per joje vykstančius procesus ir identifikuoti tobulinimo reikalaujančias vietas. Brandos auditas labai padeda vadovybei matuoti procesų valdymo progresą. Auditas gali būti kartojamas ir galime matyti, kiek procesai kinta laike. Audito rezultato aptarimas tai yra geras mokymas funkciniams vadovams. Tačiau žinojimas be veikimo yra mažai turi vertės, todėl veikti yra didžioji procesų audito svarba. Audito rezultatai yra kvietimas veiksmams, tai yra gerinti procesų valdymą, paruošiant priemonių planą. Ką, kada, kas atlieka. Kaip kontroliuojame priemonių įgyvendinimą ir kaip kinta rezultatai įgyvendinant priemonės. Taip pat yra labai svarbu, kad procesų brandos auditas yra žingsnis į Lean programos nuoseklų diegimą. Lean ir procesų valdymas yra labai tampriai susieti. Audituojamas sritis procesų audite, jeigu žiūrėtume į Porterio vertės grandinės schemą, tai visų pirma gamybos aprūpinimas, pati gamyba ir logistika. Tai, kas vadinama operacijomis. Šie procesai geriausiai matomi ir pagal juos geriausiai vertinti visą organizacijos valdymą. Todėl procesinės brandos auditas visų pirma fokusuojasi į gamybą, gamybos aprūpinimą ir į logistiką. Koks yra audito formatas? Procesinės brandos audite vertinami 4 aspektai. Pirmas tai yra vadovavimas arba vadovybės įsitraukimas ir jos požiūris į procesų valdymą. Antras tai pačių operacijų stabilumas ir kaip operacijos yra kontroliuojamos. Trečias yra duomenų arba informacijos valdymo sistema. Ketvirtas yra specializuota kitų padalinių pagalba operacijomis. Ir audito forma yra situacijos patikra vietoje, lyginant su nustatytų reikalavimų lentele. Ką matome, taip tą ir vertiname. Ko nematome, to nevertiname. Balų skaičius suteikiamas pagal lentelės atitikimą, kurie nurodyta, kokie balai, ir pagal matomos būsenos atitikimą tą lentelę. Jeigu kalbame apie Lean sistemos diegimą, apie pradžią, tai rekomenduojama, kad Lean programai startuoti mums yra reikalingas 6 balų įvertinimas. Iš esmės, 10 balų vertinimo sistemoje 6 yra tas minimalus būtinumas, kada mes manome, kad procesai jau yra pakankamai stabilus ir mes galime pereiti prie jų tobulinimo. Taigi pirmas procesų audito aspektas yra vadovavimo auditavimas. Vadovavimas yra vertinamas 3 aspektais. Tai yra operacijų planingumas, vadovybės įsitraukimas į valdymą ir kaip valdymui taikomi rodikliai. Taigi pirmas vadovavimo operacijoms aspektas yra operacijų planingumas. Operacijų planai yra vertinami pagal jų periodiškumą, kokiam laikotarpiui planuojame, pagal jų detalumą, kokiems padaliniams detalizuojame operacijas, pagal jų koordinavimą, kaip planus susijame tarpusavyje ir pagal tai, kaip kontroliuojame planų vykdymą ir kaip tiksliname planus, jeigu planas turi keistis. Pakankamai dažnai dar vadovai apie procesus sužino svarstydami praėjusio periodo rezultatus. Pavyzdžiui, yra svarstamas praeito mėnesio pardavimų rezultatas.
Akivaizdu, kad jau šaukštai po pietų ir mažai ką galime pakeisti, todėl kur kas brandesnis proceso valdymas yra tada, kai mes kuriame planus operacijoms į ateitį. Tipiškai yra sukuriamas metinis pardavimų, atsargų ir operacijų planas ir žiūrime, kaip jis yra vykdomas. Dar brandesniuose procesuose yra planuojama kas ketvirtį ateinančiam periodui, vėliau planai yra kuriami atskiriems padaliniams ir subalansuojami tarpusavyje, kad būtų vieningo veiksmo planas. Planai turi būti reguliariai peržiūrimi, nes jie tikrai neįvyksta taip, kaip mes numatėme iš anksto, ir štai šitas suderinimas ir yra proaktyvus situacijos valdymas. Brandžiose organizacijose operacijų planai yra susijęmi į bendrą plėtros strategiją ir tokiu būdu yra kontroliuojami visų procesų rezultatai. Kitas vadovavimo aspektas yra vadovybės įsitraukimas į valdymą, ir tai yra labai svarbus aspektas, nes vadovybė yra visada labai svarbi organizacijai. Taigi, audito metu yra vertinama, kokios yra vadovybės įsitraukimo formos ir kokios rutinos yra taikomos šiam įsitraukime. Taip pat vertinama, koks dalyvavimo ir kontroliavimo periodiškumas. Taip pat kaip standartizuojamas šis periodiškumas, šis grafikas ir pati kontroliavimo forma. Vadovai turi patys asmeniškai matyti procesus padaliniuose, todėl ketvirtiniai visuotiniai susirinkimai bendromis temomis yra tipiškas nebrandžių procesų pavyzdys. Procesai turi būti valdomi kasdien, kad jie būtų operatyviai pakeičiami, operatyviai koreguojami, kad jie būtų operatyviai gerinami. Todėl susirinkimai padaliniuose turi būti reguliarūs, dienotvarkė turi tapti pastovi ir dienotvarkė turi numatyti svarbiausių klausimų svarstymą. O svarbiausi klausimai yra užduočių vykdymas ir problemų sprendimas. Šie klausimai yra svarstomi remiantis svarbiausiais rodikliais, duomenimis. Brandžiose organizacijose padalinių susirinkimuose reguliariai dalyvauja įmonės vadovybė. Dažniau negu kartą į mėnesį jie aplanko pačius padalinius ir mato, kas juose vyksta. Rodikliai operacijų valdyme yra labai svarbus, tai yra kaip tik tai, kaip mes matuojame operacijų būseną. Rodiklių taikymą vertiname, kiek yra detalūs sekami rodikliai, kaip dažnai mes juos atnaujiname ir kokiems sprendimams mes rodiklius naudojame. Organizacijoje rodiklių naudojimo paplitimas ir rodiklių naudojimo praktika yra tiesiog proporcinga procesų valdymo praktikai. Ir jeigu procesai yra nebrandus, tai įmonėje arba visai nenaudojami procesų rodikliai nesekami, arba yra nustatyti finansiniai ir bendrieji įmonės rodikliai, vadinami Key Performance Indicators. Tuo tarpu, kuo procesai valdomi detaliau ir brandžiau, tuo specifiškesni rodikliai tampa atskiriems procesams, atskiriems padaliniams. Šie rodikliai yra atnaujinami periodiškai, jie yra viešinami, kad visi juos galėtų matyti, kokia yra proceso būsena. Brandžiuose procesuose yra sekami ne vien tik tai įmonės rodikliai, bet ir padalinių rodikliai ir šios abi sistemos susijamos. Darbuotojai supranta, kaip jų darbo rezultatai įtakoja įmonės darbo rezultatus. Svarbu yra tai, kad bendra rodiklių sistema, tai yra faktų apie procesų būseną sistema, indikuoja galimybės tobulėti. Jie indikuoja, kur yra problemos ir iš šitų problemų yra kildinamos lean iniciatyvos. Bendrą procesų būseną, procesų kokybę gerai parodo vykstančių operacijų stabilumas. Ir operacijų stabilumas audito metu vertinamas šiais aspektais. Tai yra gamybos ritmingumas, darbų atlikimo standartizavimas, operacijų vizualumas ir darbuotojų mokymai. Gamybos ritmingumas vertinamas šiais aspektais. Kaip sudaromas gamybos grafikas, kaip kontroliuojamas gamybos grafikas ir kiek tiksliai grafikas atitinka faktą arba faktas atitinka sudarytą grafiką. Nebrandžiuose procesuose
Gamybos grafikas kuriamas pagal prognozę iš anksto arba atsižvelgiant į limituojantį resursą procesuose. Limituojantis resursas užduoda savo ritmą visai organizacijai. Tai yra nebrandaus proceso požymis. Tuo tarpu, jeigu procesai yra brandesni, jie tampa planuojami iš anksto, jų grafikas yra numatomas. Ir pradžioje tai yra centralizuotas planavimas visiems padaliniams, kuris reikalauja gana dažnų korekcijų, tačiau vėliau planavimas tampa mažiau centralizuotas, padaliniai pradeda planuoti patys savo darbo grafiką. Užduočių įvykdymas tampa kasdienių susirinkimų objektų ir kasdieniuose susirinkimuose padalinių darbuotojai aptaria problemas arba priežastis, dėl ko užduotis įvykdomos arba priešingai dėl ko jos neįvykdomos. Tokiu būdu procesai tampa labiau prognozuojami ir gamybos grafikas pradedamas vykdyti tiksliau. Kiekviena problema eskaluojama jų sprendimui, ypač jeigu gamybos grafikas yra neįvykdomas, ieškoma sprendimo, kodėl tai atsitiko. Gamybos ritmas balansuojamas ir kontroliuojamas nebaigtos gamybos atsargų lygis. Kai ritmas yra pastovus, atsargų lygis gali būti žemesnis. Taigi, gamybos ritmingumas susijęs su procesų branda tokiu būdu, kad procesai tampa numatomi ir jų numatymas atitinka faktinį įvykdymą. Darbo atlikimo instrukcijos arba standartizuotas darbas. Šis aspektas audituojamas taip. Tai yra pagal tai, kokios operacijos aprašytos instrukcijomis, instrukcijų kokybė, kaip jos yra atnaujinamos ir kaip standartizuotas darbas naudojamas proceso problemoms identifikuoti. Nebrandžiuose procesuose standartizuoto darbo instrukcijų, vadinamo Standard Operations Procedures, jų arba nėra, arba yra tik tai kai kur. Pakankamai dažnai šių procedūrų nėra laikomasi, nes jos būna pasenusios arba netikslios. Tuo tarpu, kuo procesai valdomi geriau, tuo tikslesnės yra pačios procedūros, kitaip sakant, tuo geriau yra standartizuotas atskirų operatorių darbas ir kiekviena darbo stotis įgauna savo procedūras. Yra sukuriamas standartizuotų procedūrų priežiūros ir atnaujinimo procesas ir šios instrukcijos yra naudojamos darbuotojų mokymui ir brandžiuose organizacijose, brandžiuose procesuose problemų sprendimui naudojamos standartizuotos instrukcijos. Standartizuotos instrukcijos yra naudingos tuo, kad jos parodo, kada darbas atliekamas ne pagal jas ir galima pasakyti, dėl kokios priežasties taip darbuotojas elgiasi. Taigi darbuotojai patys atnaujina standartizuotas instrukcijas, pritaikydami prie geriausio darbo atlikimo būdo ir tuo pačiu darbuotojai patys gali matyti problemas savo procesuose. Vizualizuotas valdymas kaip operacijų stabilumo rodiklis. Vizualizuotas valdymas vertinamas pagal tai, kaip plačiai taikomos vizualizavimo priemonės, kaip plačiai yra paplitusi 5S vizualizuotos tvarkos sistema ir kaip vadovai yra įsitraukę į sistemos palaikymą. Kol procesai yra nebrandus, tol vizualizavimo požymių yra mažai. Gali būti kai kur naudojami užrašai, kai kur yra žymimos grindys daiktams arba koridoriams pažymėti. Tačiau kuo procesai brandesni, tuo pats žymėjimas turi būti tikslesnis, tuo jisai turi būti specifiškesnis konkrečiai veiklai. Pavyzdžiui, įrankiams, medžiagoms, įrengimams paskirtos vietos ir zonos turi būti atskirtos savo ženklais ir turi būti nurodyta, kokios priemonės tenais turi būti saugojamos. Turi būti nustatyta bendra tvarka ir šios tvarkos turi būti laikomasi. Kaip tik vizualizavimas ir vidinės tvarkos nustatymas yra sukuriamas per vadinamą 5S sistemą, todėl 5S paplitimas, 5S vadovavimas ir darbuotojų vadovų įsitraukimas į
5S priežiūra, į 5S auditavimą yra vizualizuoto valdymo, o to pačiu procesų valdymo brandos ženklas. Darbuotojų mokymai. Be abejo, kuo darbuotojai yra kvalifikuotesni, to galime tikėtis stabilesnių operacijų, stabilesnių procesų. Darbuotojų mokymai ir kompetencija yra vertinami šiais aspektais. Kaip nuosekliai reikalinga kompetencija yra perkelta į mokymo programą, koks mokymų reguliarumas ir kurias pareigybės apima mokymai, kuriuos darbuotojus įtraukiame. Taip pat vertinama, kaip darbuotojai pakeičiami tarpusavyje ir ar jie yra rotuojami tarp atskirų darbo operacijų, darbo stočių. Nebrandžiuose procesuose darbuotojai yra patys savo karaliai dėl to, kad jų kompetencija yra individuali. Jeigu darbuotojas išeis iš darbo arba susirgs, darbų srautas turi būti perskirstomas. Kaip tik todėl mokymai turi tapti bendrosios kompetencijos sklaidos instrumentu. Mokymai turi būti planingi, apmokomi darbuotojai turi sugebėti įvykdyti klientų reikalavimus ir suprasti kokybės reikalavimus. Kiekvienoje funkcinėje pozicijoje žmonės turi galėti vienas kitą pakeisti, o mokymų programa turi būti vizualiai matoma visiems. Patys mokymai, kaip sistema, turi būti matoma jų būsena. Brandžiose organizacijose, brandžiose procesuose tarp funkcinio mokymo matrica turi parodyti darbuotojų kvalifikaciją. Matrica rodo, kokias kvalifikacijos turi kuris darbuotojas, kitaip sakant, kur šis darbuotojas gali būti panaudojamas, kur jisai gali migruoti, kokius darbus atlikti. Tokiu būdu darbuotojai gali būti lengvai rotuojami tarp atskirų funkcijų ir geriau išnaudoti mūsų brangiausią resursą, tai yra darbo jėgą. Procesų brandos aspektas – duomenų valdymas. Audito metu žiūrime, kaip valdomos atskiros duomenų grupės. Tai yra BOM-ai, Bill of Materials arba produktui naudojamų žaliavų ir priemonių specifikacija, produkto master duomenis, standartinė operacijų trukmė, pirkimo užsakymų vykdymas, cikliška inventoriaus patikra ir atsargų valdymo būdai. Visų pirma, ką registruojame, kokius duomenis sekame. BOM-ai, gamybos, master duomenis, standartinė procesų trukmė, komponentų ir tiekėjų sąrašai įvairiais aspektais standartizuoja pačius gamybos procesus pagal naudojamas medžiagas, pagal gamybos technologiją, pagal atskirų gamybinių žingsnių trukmę, pagal tai, kaip apsirūpiname gamybos komponentais. Tokiu būdu pats procesas yra geriau valdomas, mes apie jį daugiau duomenų turime, mes apie jį daugiau žinome. Taigi šių instrumentų branda vertinama pagal jų naudojimo dažnį, pagal naudojimo tikslumą arba priešingai pagal klaidų skaičių, pagal taikymo praktikos standartiškumą ir pagal taikymą nuolatinio tobulėjimo tikslais. Taip sakant, kaip šie duomenys gali būti panaudojami problemų sprendimai. Apie atsargas duomenys mes kaupiame visų pirma tikrindami atsargų lygį. Ir jeigu ciklišką atsargų patikrą mes pakeisime metinę inventorizaciją, tai mes pakeisime didelės apimties auditą dažnais ir trumpais tikrinimais. Taigi cikliška atsargų patikra vertinama atskirai ir vertinama pagal tai, kiek ji yra patogi ir paprasta naudojimui ir koks gaunamų rezultatų tikslumas, kiek cikliškos patikros rezultatai yra patikimi, atitinka faktą. Gaunamų ir naudojamų atsargų tvarkymas arba atsargų tvarkymo būdai yra vertinami pagal apskaitos operatyvumą, kaip operatyviai mes registruojame atsargų pasikeitimus, pagal atsargų apskaitos suderinimą su gamybos grafiku ir pagal tai, kaip atsargų vidinis transportavimas tenkina gamybą arba kiek vidinio transportavimo turime gamyboje.
Ir dar vienas procesų brandos aspektas yra specializuotų padalinių pagalba operacijoms. Čia yra labai svarbus kokybės padalinys, labai svarbus pirkimo arba tiekimo padalinys, labai svarbus mokslinio vystymo ir inžinerinio vystymo padaliniai. Specializuotų padalinių pagalboje vertinamas šios pagalbos proaktyvumas, pagalbos veiksmų planingumas ir suderinimas su operacijų ritmu, bendradarbiavimo proceso standartizavimas ir dokumentavimas, kitaip sakant, abiejų pusių aiškumas, kaip ta pagalba yra teikiama, kokiu dažniu ir kokiais būdais, ir prevencinė pagalba operacijų sklandžiam darbui. Taip sakant, kad specializuoti padaliniai iš anksto numato, kokie yra operacijų sklandaus darbo poreikiai. Pavyzdžiui, tai yra komponentų kokybės kontrolė iš anksto ir sertifikavimas pas komponentų tiekėjus. Tai yra tiekėjų iš ankstinė atranka ir geriausių tiekėjų atranka operacijų aprūpinimui. Tai gali būti naujų produktų dizaino ruošimas atsižvelgiant į produkto technologiškumą. Taip sakant, technologiškesnių naujų produktų gamyba, kad operacijos juos galėtų lengviau gaminti. Ir taip visi šie audituojami aspektai, 4 aspektai, ir atskiri tų aspektų komponentai yra atvaizduojami vizualiai, pateikiami vadiname operacinės brandos radare. Kiekvienas aspekto balas yra atidedamas grafike ir parodo tam tikrą vėjų žemėlapį, kuriame galime matyti, koks yra dabartinio audito rezultatas, kokioje būsenoje yra mūsų procesai. Mes galime matyti, koks yra minimalus reikalavimas, kokį mes norėjome turėti procesą arba visus procesus ir koks buvęs ankstesnis rezultatas. Tokiu būdu mes turime labai aišku vizualų rezultatą, kur mūsų procesai yra geri ir stiprus, o kur procesai turi būti pagerinti, kur procesų valdymas turi padėti pastangas, kad procesai taptų kokybiškesni. Taigi auditas suteikia šitą žinojimą ir suteikia pagrindą procesų tobulinimui. Yra labai svarbu tai, kad procesų auditas suteikia pradžią Lean startui. Lean labai daugeliu aspektų yra susieta sistema, susieta su procesais ir visada rekomenduojama Lean sistemą pradėti tada, kai procesai yra stabilizuoti. Taigi procesų stabilumas yra labai svarbi aplinkybė sėkmingam Lean startui ir procesų auditas kaip tik ir parodo, ar mūsų procesai jau yra pakankamai stabilus ir pakankamai patikimi ir galime pereiti nuo jų konstravimo prie jų tobulinimo Lean pagalba. Tai tiek apie procesų auditą. Akivaizdu, kad gyvenimas yra tiek įvairus, kad neįmanoma apibūdinti konkretybių, tačiau mes žinome, kad mes turime procesų auditavimo instrumentą, procesų auditavimo matricą ir būdą, kaip padėti vadovams nuo procesų supratimo pereiti prie procesų gerinimo. Taigi pridėsiu tik tai, kuo pats labai tikiu, kad būdų problemai identifikuoti ir spręsti yra daug, tačiau ne vienas jų neveikia be mąstymo ir darbo. Sėkmės, ačiū už jūsų dėmesį, Saulius.